Labas bičiuliai, du baltai, kad geriau matyčiau šapalus. Taip, bičiuliai, pagaliau šiltesnė diena, vakaras. Mano rankose ekolaitukas. Aha, museliautojų siaubas. Taip, bičiuliai, vabalai ir šapalai. Tai vienu žodžiu, pirmas bandymas, bičiuliai, pagauti šapalą ant vabalo. Vandens labai nėra, žiauriai vandens nėra. Bet pagaliau nebuvo šalnos, pagaliau atšylo, pagaliau atsirado vabalų ir pagaliau pabandysiu prabrist. Tai toksai, galvoju, porą roželių nedidelių. Skau, tiesiog pažiūrėt, pabandyt, žuvies greičiausiai daug turbūt nebus. Nu, nors kažką, kaip sakyt, pabandyt tą bulpt, čpokt, nors vieną padaryt. Tai trumpai dar apie įrankį, bičiuliai. Kaip minėjau, Drenan ekolaitukas, valas 0,2, pernai gaudžiau su storesniu. 0,22 berods buvo, bet toks buvo kietas, nelabai jis man patiko, truputį pasiploninau, pažiūrėsiu, ar bus geriau, ar nenutrauksiu. Pati sistemėlė, nes žinau, kad vis tiek klausit. Tai va, pati sistemėlė, tai yra jokios sistemėlės. Kabliukas 10 numerio tiesiai prie pagrindinio valo. Sakykime, apie 1,5 metro, jeigu taip galima pavadinti, pavadys. Ir plūdė stacionariai užfiksuota. Tokia, nu kaip sakyt, jinai kaip va taip, vienu žodžiu va taip. Kodėl toks tvirtinimas? O todėl, kad kai toli išmetas ir kai kibimas ar ką, kad būtų toks niurk tik tai ir tyliai ramiai. Nes jeigu, sakykime, jeigu tvirtinimas bus va toksai, tai iš toliau, kai paneša, jeigu dar valas išlenktas ir kai kirtimą darai, ir gaunas toksai čpokt, nu tai galbūt tą šapalą ir pakirsit, bet visi kiti nešmėlės kaip už kito posūkio. Tai va. Trumpai apie sistemėlę, rytutė irgi sena, rytė, kaip pasakyt. Gerai, užtenka kalbų, bandyt daryti tą pirmą užbridimą į tos maurus. Nu, blemba maurų šiemet. Maurų pas mus maurinas. Jeigu dabar tiek maurų, tai kas bus, kai vasara ateis? Bičiuliai, kai turėjau omeny maurus, tai vat vandenį, tikiuosi matas ir pažiūrėkit. Prie žulių jau kokie šūdai sunešti, va visur vien maurai. Potvinio nebuvo, žiemos nebuvo, niekas nieko neišplovė, vandens nėra ir maurinas. Nu nieko, gal kažkaip kažką tai ir pavyks surasti čia. Tas maurinas gerai bandyt daryti užbridimą ir galbūt daugiau na pusę, nu, vienu žodžiu, taip, praeit, vieną rožą, paskui jeigu kas kitą rožą, nes, nu, kaip bebūtų, vakaras 19 valanda, tai kas čia liko, nu, 2 geros, 2,5, kol aš vis tikiuosi, kad ant, sakykime, link sutemų, nu, vis tiek kažkas turėtų, vis tiek. Tarp kitko šiandien, čiuliai, mano hard britkelnytės į trasą po pertraukos, nu, blemba. Iš tikrųjų, pradžiai prisipažinsiu, man truputį keistokai, kai aš neturėjęs gerų ir su britbačiais, bet dabar tai pasakau. Užsidėdė, atrodo, kad tu nuogas. Jauti tik batus. Vanduo kaip ašara. Bandyt kažkaip tai tą užbridimą padaryti. Kaip viskas nusėda. Nu, pažiūrėkit, šūdynas. Va, ko yra, tai lakyšų matau daug yra. Nu, čia viskas užnešta jau dabar, dar vis tos maurus neša, gegužės vidurys, antra pusė, o jau taip viskas užmauryja.
Antras, taip sakant, pamoka, ne pamoka, o atsakymas į tikrai klausimą būsimą. Tai kaip aš juos kabinu? Tiesiog už ruros. Op, ir viskas. Labai paprastai. Ir labai gerai laikosi ir gilu. Ir labai gerai kala. Šapalai, jeigu jų yra. Škyvėjukas toksai. Gal tik tai, kas liečia filmavimą prieš saulę. Nu, bet toj saulė pasislėps. Ir bus gal viskas gerai. Svarbu, kad būtų judesio, visą kitą jau mes kaip nors prisitaikysim. Bet šiaip tai vandens švarumas, tai irgi man šiaip labiau patiktų, kad truputį būtų drumstesnis. Tada ne taip jie baidosi, dabar taip viskas švaru gražu čia, kad mailiukų kažkokia yra ant. Liekmenų. Kiekimės bus ir šapalų. Ramuma kol kas. Nei bulkos, nei. Stengiuosi ten toli paleisti priekį, kad neišbaidyti kaip tik mažai vandens. Bičiuliai, pirmas ruožas, tuštuma, nei vienos bulkos, nei ant mano vabalo, nei aplamai, nieko nesimatė. Judam toliau. O bičiuliai, pirmas bičiuliai, avo, visai dar neblogas, toksai, ir panašu, kad dar daugiau buvo čia jų. Toksai. O, bičiuliai, sezonas atidarytas. Toksai rubuilis, nu ką, bulbt, buvau pasilgęs. O toksai kaip, oi,
Nu tai dar nenori net pabėgti. Čia matosi biškį judesiuko yra, aš jau matau, kad čia yra judesiuko, bet kyla ir debesiukas. Vat kokie. Čia kažkas vat sujuda. Kyla debesys, nu gal prieš lietų sujudės, bet jau bičiuliai. Nu ką, dar vieną metam greitai, kol dar oro sąlygos leidžia. Lemba, labai srovės nėra, net prastų srovės nėra. Nu bet va čia kažkas tokia va toj vietoj, to pasakiuko judesiuko yra. O, kažkas duodasi čia. Pažiūrėsim, gal dar. Nes lyg tai, kai kirtau, dar sujudėjo. Norėtųsi tavo ten likti kažkas čia. Tusi dar kokie. O kas čia? Op. Nu ką? Nežinau, čia mano vabalo ar... Ne, panašu. Nepataikė. O, kažkas bulkuoja. Nu. Lyg tai kaip ir ragauja, bet... Norėtųsi to čiupokti. Nu, dar bus, ne. Tikrai yra čia dar. Kokios buvo, dar yra. Bet va, bičiuliai, kaip ir minėjau pradžiai, plūdės tas montavimas, toksai, matėt, ir valas buvo ištemptas, ir kirtimas, ir visiškai be garso. Tai yra visai. Kiti net nesureaguoja, kai kirtė. Palemba, čia toks buvo geras patempimas. Reiks pamanyti, turiu 20 vabalų. Bandyti dėti vien tik gyvus. O va čia va gyvesnė brastelė matosi. Čia gyvesnė, nes ten buvo nasrožas visiškai myręs buvo. O čia jau. Lyg tai va, vienur kitur matosi kažkoks tai judesys yra. Blemba, debesys kyla, o gal kaip tik dabar prieš lietų. Kažkaip iškart energijos atsirado. To buvo taip jau slunkiai pradėjo daužyti po biškį. Nėra. O, lyg tai supulkavo. Nu, kas ten. Opa, bičiu. Oi, kaip tik. Dar vienas. Opa. Karšesnis. Biški pabaidžiau tik tai kitų. Bet tai. Čiuliai, eina vaga. Gal ne per didžiausias. Tai kur tu čia eina, žolės. Bet jau toksai padagnesnis. Nu, panašus. Ko iš čia pridaužęs, priryjęs visokių. O, koks jaudulys. Nu, tu. Davai. Bičiuliai, tu. O. Vis tiek aš radau taškelį. O gal sakau, gal čia vat prieš lietų jie. Ne, greičiausiai aš čia jų radau tokių aktyvesnių gyvą vabaliuką.
gyvą vabaliuką ir trasą. Biškai norėtųsi didesnės srovės čia, nes labai, kažkuria prasme, aišku, tas lėtai pravedimas eina, bet galvoju, kad jeigu būtų didesnės srovės, su kuriai labiau ne taip jie, jie drąsesni būtų. Ten kažkokių tų žolių yra. Ir čia yra, bet sunku užmest, vat. Platuma labai. O, kuisys atsirado net. Atgyjo. O, šeimos po prie pat. Net kuisiai pradėjo judėti. Op. Nu. Yra judesio. Kažkaip gal jie nesitikė, galvoju, iš kur. Op. Kaip taip. Susivėliau biškį, bet buvo gražus išėjimas. Kaip taip bičiuliai apgaut, biškai gal per išmaudė, pužiokas. Užtiesim gyvą vabaliuką. Taip kaip rovė. Matyt, ne patys didžiausi tai. Kokie jie atsargus, kažkoks dink, pinkšt, kreivas toksai net. Net muša, nesuprasi. Jo, kažką jai įtarėja čia. Toks vėl dabar kaip proviška, bėgdamas tikt ir. Нерв не вшапал. Анкелегу напали. О, кто еще полиноси tokiam pa su tais kelieniais. Tai biški debesėlis, ne? Biški debesėlis, bet taip jie neprisileidžia. Taip jie neprisileidžia, bičiuliai. Panašu, kad kažkas bus toj. Dar kaip nors kokį vieną įbulkuot. Bet ir priima judėjimas. Panašu, kad buvo prieš dar kol saulutės buvo. Truputį biškį pervėlai aš šitą taškelį. Gerai, bičiuliai, turbūt
užteks. Tam kartui labai jau ir sugalė. Aišku, dar aš pamakalau, bet lemma labai jau čia staigiai taip užtėmė, vėjas pradėjo kilt. Kažkaip nesmagu čia tam vandenį stovėti. Bičiuliai, čia tik išlipau iš vandens, išbridau normaliai. Kuoliukas. Už tai vat truputį būsiu pražiopsojęs tą vakarinį. Taip staigiai tas debesis užkyla. Sutėmė kaip baisiai, jo. Tik. Gerai. Einu, lėkiu iki mašinos, pasijungsiu iš ten. Kažiai matosi tas nukelis. O, bičiuliai, vos spėjau. Treba. Kaip užtėmė, kaip atrodo dar 9 valandos, bet to debesis užėjo, vėjas pakylo, lyg pradėjo, aišku, lietus, tas toksai kaip, nu, bet, o, tai, bus išlaunėt, ką čia pasakyti, pažiūrėkit kaip lyja. Bičiuliai, nu, tokia ta žvejyba, kaip ir realiai tikslas, manau, tikslas įvykdytas, sakiau, bent jau pagaut kažką, tai du visai tokie, nu, tokie gražus, papuolė dar keli kibimai buvo, bet visumoj, ne, kaip siek, bet visumoj, nu, kaip sakyt, manau, kad dar vat praeis kelios šiltesnės dienos ir turi pradėti judėti. Pati pradžia, manau. Nes tokie, aišku, to vandens mažai plemų, tokie, nu, atsargus, žiauriai atsargus. Reiks galbūt ilgesnį pavadėlį daryti kažką, tai, nu, žiūrėsim, ką turėsim. Tai tam kartui, manau, tiek ir kaip visą laiką vienas kitas laikas iš jūsų už tos du gražius ir aplamai vaizdus, tokius neblogus, sakyčiau, gamta, paukščiukai ir taip toliau. Ir atributikos galite užeiti, kas nori žinot, kur taip kimba. Šapalai, junkitės į labiaukus į patronus, o mes susitiksim kitam video. Bičiuliai, šapalų sezonas prasideda. Iki.